kaip Vilniaus pašonėje vyksta koks tai slaptas milijonierių rajonėlis Litovka, kuris kuo tai primena Rusijos oligarchų rajonėlį Rublevka. Verkių ir Pavilnių regioninių parkų direktorė Vida Petiukonienė netikėtai pareiškė, kad neseniai grasinta su ja susidoroti. Nekartą išeinant iš šito kabineto, gavus neigiamą atsakymą, yra paklausta, sako, va, dabar ant parko, ant direktorės durų, sako, širdutės kabo, jūs nemanot, kad kulkų žymės gali atsirasti? Grasinimai sušaudyti pasigirdo po to, kai ėmė aiškėti faktai apie nelegalias statybas valstybinės žemės grobimus parkų ir saugomų draustinių teritorijose. Tai yra pačios gražiausios Vilniaus miesto vietovės. Vilniuje yra patys turtingiausi, galingiausi ir įtakingiausi koncentratas jų. Žurnalistai iškapstė, kad netoli Vilniaus esančiuose miškuose, parkuose, netoli Neries ir kitose vaizdingose vietose iškilo milijonierių, verslininkų ir aukštų valdininkų pilys, kai kurios nelegalios. Buvo pakeltas ministro Trečioko vadovaujamas helikopteris. Ministras Trečiokas pakraupo. Siaubas! Pažeidimų gausybė! Ir iš helikopterių apskrydom, mūsų specialistai apskrydo, užfiksavo tuos ir ne tik tuos, kurie jau čia nuskambėjo viešumoje, bet ir kitus objektus. Artimiausių laikų jau bus aplankyti jie ir pasižiūrėta vietoje ir pasižiūrėta, kokie yra dokumentai, kokie leidimai, kokie yra pažeidimai. Matote, štai čia apačioje valstybiniai draustiniai. Daugelyje vietų statybos draudžiamos, draudžiama keisti landšaftą, draudžiama ardyti natūraliai susiformavusi kraštovaizdį, draudžiama kirsti medžius, skinti kai kuriuos augalus, tverti tvoras, draudžiama kasti prūdus, tačiau kaip matot, mūsų elitui į tai į visus tuos draudimus nusispjaut ir nusišikt. Užima, atsitveria miško žemės, valdiškos žemės, net pastato statinius ant valstybinės žemės, iškasa tvenkinius, daugybė dalykų, kurių nei projektuose, nei planuose, kai jie derino, nėra. Leidžiamės ant žemės ir su Seimo aplinkosaugininkė Aurelija Stancikienė pradedam reviziją. Esam antakalnio kraštovaizdžio draustinyje. Artėjame prie privačios valdos. Pagal planus, dalis šios valdos valstybinėje žemėje. Vadinasi, valda pusiau nelegali, statyba nelegali ir ši nelegali statyba aptverta nelegali tvora. Bet pagal tai, kaip jūs rodėte gysiniai sistemoje planą, taip skaitai plano konfigūracija yra trikampė ir jinai kažkur ten turėtų baigtis ir čia vat jau dalis yra pagal tą planą, tai čia jau dalis turėtų būti ne privačios teritorijos. Tęsiam antakalnio draustinio patikrą. Pagal įstatymus draudžiama ardyti šlaito reljefą, o kągi mes matome? O mes matome nuvarytą ir nurausta šlaitą. Šiaip pagal saugomų teritorijų įstatymą, tai nuo viršutinės šlaito briaunos ir nuo apatinės šlaito briaunos iki pastato gali būti ne mažiau kaip 50 metrų. Man čia žiūrint, tai apskritai va jau bent iš tą pastatą, tai susidaro toks įspūdis, kad čia greičiausiai apskritai yra reljefas lygintas ar nukastas, ar iškastas, nes va tai, ką mes matom va čia kelią, šį yra tikrai dirbtinai suformuotas reljefas. Tai, o toks labai panašus įspūdis, kad pastatas iš viso pastatytas vidurį šlaito. O kasgi čia dabar? Baseinas! Ar galima knist žemę draustinėje ir pliuškentis nuosavam išknistam baseine? Baseinai iškasti, įleisti į žemę. Jie čia gali būti ar ne? Vidurį šlaito terasos. Negali. Tai supratai, čia mes šnekam apie tai, ar turi kažkas leidimus ar ne? Turi be abejonės, greičiausiai leidimus turi. Klausimas, kaip juos galima gauti. Parko direktoriai teigia, kad baseinas nelegalus. Seniausiai turėjo būti išpiltas, von išmontuotas ir sulygintas su žeme, ale niekas neklauso. Baseino nugriovimui teismo sprendimas buvo jau prieš kokios 3 metus. Tame tarpe ir griovimą
kontroliuoja ir inicijuoja ne direkcija. Mes džiaugiamės, kad jau yra aukščiausio teismo sprendimas nugriauti, bet kad jis nevykdomas gal 3 metus, ar tai yra mano kaltė? O štai čia kiti galimi pažeidimai. Knisant valymo įrengimus pakeistas reliefas ir šlaitas, o to daryti pasak Stancikienės negalima. Dabar kasgi atsitiko, ne tik namui ryškiai reliefas yra gadintas, bet va čia na, žiūrėkit, reliefas. Jis yra greičiausiai vėlgi dirbtinai suformuotas, supiltas tam, kad šiandien įsileisti kažkokią tai talpą. Įstatymai draudžia tverti tvoromis valstybinę žemę. O kas čia? Čia, pasak Seimo narės, valstybinė žemė. Ši žemė aptverta metalinė tvora. Kas mūsų valstybėje vyksta, sakykit? Turiu pinigų, kažką pažįstu ir darau, ką noriu, ar ne? Tai kas vyksta? Vieną rodom, kitą darom. Tai va čia turim lygiai tokį patį variantą. Kam reikalingi tie įstatymai? Ogi niekam. Gali Seimo nariai su jais subinės pasivalyti. Kas turi pinigų, ryžių, tas ką nori, tai daro. Va, pažiūrėkit, matot, kokio šioj vietoje yra sklypų ribos. O štai čia statiniai, kurie stovėjo 1995 metais. Anuomet čia viskas buvo legalu. O pažiūrėkit, koks vaizdas dabar. Matot, kaip skiriasi ribos ir faktinės valdos. Nu, kad čia tikrai nesenas pastatas ir kad man jis nepanašus nei į medinės architektūros seną sodybą, nei į kažką kitą. Tai aš keliu klausimą, ar čia apskritai galėjo šitas pastatas būtent šitoje vietoje būti ir ar jis pagal saugomų teritorijų įstatymą dar nepažeidžia ir kitų punktų būtent dėl statybų šlaituose draudimo. Keliaujam toliau, Antakalnio parko Žolyno gatve. O kasgi čia dabar? Vidury gatvės šlagbaumas. Įdomu, ar galima gatvę atverti muitininkiškų šlagbaumų? Čia teisė tai viskas, kaip jūs manot? Jūs dar stebina. Tie visi, kurie atsakingi už tų teritorijų priežiūrą, pirmoji eilėje turėtų garantuoti, kad patekimas į šitą teritoriją ne tik pėstute, bet ir automobilis būtų laisvas ir prieinamas visiems. Tai aš neįsivaizduoju tokio atveju, žinokit, civilizuotoje valstybėje, kad gatvę galima užtverti užtvaru. Vaje, vaje, kiek čia visko pridaryta. Rodėm Ukrainos oligarkus, kurie statėsi tvoras ir dvarus prie žerų, jūrų, užsitvėrė pležus ir savų nesužiūrėjo. Kas dėjo parašus ant leidimų statyboms? Kas neprižiūrėjo knisamų ir ardomų draustinių? Juk nepaslaptis, šitos teritorijos ir yra saugomos todėl, kad jos yra išskirtinio grožio, išskirtinės vertės ir jos yra neurbanizuotos. Tai šiais laikais yra didelė vertybė natūrali gamtinė aplinka. Ir aš neturiu jokios prasmės meluoti, kad viską dirbt labai lengva, labai paprasta, jokių spaudimų ir netgi gąsdinimų. Gerbiamo Vida Petikonienė, labas rytas, atsibudote. Kodėl tik dabar ėmė čiulbėti, kai žurnalistai ir papūgos sklando virš sudarkytų parkų? Tai jeigu jūs taip spaudžia, taip gazdina ir taip grasina nušautai, rėkit, klykit ne savo balsu, kreipkitės į policiją. Kol nebus aiškaus signalo, kad baudžiamoji atsakomybė, kad apskritai atsakomybė tikrai gresia tiems ir kurie dėjo parašus, kurie nematė, kurie toleravo ir kurie statė, tai viskas, pažiūrėkit, va čia va. Nu, aš nežinau, saugomai, būtų čia nesaugoma teritorija, sakyčiau, viskas gerai tvarkingai, bet čia yra saugoma teritorija vidury šlaito. Ponia Petikonienė išduoda, kad dėl parašo statyboms jai buvo siūlytas ir kyšis. Aš neneiksiu, kad net nekartą siūlė. Didelės sumos. Aš nežinau, kokios ten sumos, bet tokios žmonės aš palydžiu netgi iki lauko durų. Aš palydžiu net iki lauko durų, todėl kad visiškai aišku, visokie scenarijai kuriami ir taip toliau pasiūlis, numes kažkur, po to aiškinkis. Jūs suprantate, tam ir steigiamos saugomos teritorijos, tam ir steigiami draustiniai ir tam steigiami ir paskiriami prižiūrėtojai, kurie turi prižiūrėti, kad na, ir laiku perspėti pilietį, jeigu jis daro kažką tai nelabai teisingai. Ką tada veikia na, tas paskirtas atsakingas asmo, kuris iš esmės jam patikėtas toks turtas, kraštovaizdžio draustinio išsaugojimas. Verkių ir Pavilnių parko direktorė verkia, kad viena ji nieko nespėja. Ji viena, o hektarų daugybė. Parkų teritorija yra 5000 hektarų.
Ir 5000 hektarų su tokiomis pajėgomis, tai yra logiška, kad visko nespėjo. Na, čia iš kurios pusės pažiūrėsi. Per 10 metų galima visą šitą parką sušluotą iššluoti ir kiekvieną šapelį suskaičiuot. O galima ir nieko nematyt, kai sakant. Kol mūsų valstybei vienas arba du direktoriai atsakingi už tokias saugomas teritorijas ir dedantis parašų žmonės neatsisėsi kalėjimus ir neatsakys savo turtų, tol mes ir turėsim tokią betvarkę. O ministras Trečiokas grasina visiems kaltininkams sutarkuot užpakalius. Bus tyrimai, bus bylos, ir bus namų griovimai. Nesuvokiam, iš kur manėm tiek drąsos matyti, yra per mažai kontrolės. Ir kaip jūs klausime užsiminėt, iš tikrųjų tai vyksta ne metai, ne du, tai vyksta dešimtmetį. Ir mes ir savo tarnybų, ir esam ir buvusių vadovų paklausimo, kur jūs žiūrėjote. Skandalo tesenys kitose įdomiose kakadu laidose.